Šventąjį raštą ir tradiciją jungia neišardomas ryšys. Popiežius Pranciškus tai priminė, susitikęs su popiežiškosios biblinės komisijos nariais, užbaigusiais savo kasmetinės sesijos darbus. Šventojo rašto aiškinimas negali būti suprantamas tik kaip individualus mokslinis darbas, bet jis visuomet turi būti palyginamas ir patikrinamas gyvoje bažnyčios tradicijoje. Tai esminė sąlyga siekiant nustatyti tikrą egzegezės ir bažnyčios mokymo santykį. Dievo įkvėpti tekstai yra skirti tikinčiųjų bendruomeniai, Kristaus bažnyčiai, kad jie gaivintų tikėjimą ir skatintų artimo meilės darbus.